Rugsėjo 12-ąją Niujorko mados savaitėje vyko mados namų J. Mondel kolekcijos pristatymas. Vyriausiojo dizainerio Žilio Mondelio kūriniai alsavo prabanga ir elegancija. Menininko įkvėpimo šaltinis – Kavači Fuji gėlių sodas Japonijoje. Neįtikėtino grožio gėlių sodas buvo mano įkvėpimo šaltinis. Podiumas pražydo misterijų, tigrinių lelijų, rugiagėlių, žibučių žiedais. Aš sukūriau nepaprasto grožio raštus, jų spalvos tiesiog nuostabios. Violetiniai tonai, pilkšva ir rausva, taip pat daug ryškių atspalvių, kurių paprastai nenaudoju. Delikatumas ir prabanga – pagrindiniai dizainerio kūrybos bruožai. Kolekcijoje gausu aukštos kokybės medžiagų – kailių. Kailis šioje kolekcijoje kuria nepriekaištingą prabangą. Maža kailinė tunika puikiai tiks kelionėms. Tai lyg kašmyro mėgstinis, kurį kiekviena moteris turi turėti savo spintoje. Tokį drabužį galima vilkėti bet kada ir bet kur, kiekvienų metų laikų. Paryžietiškas subtilumas, lengvos medžiagos, romantiški siluetai pristatymą pavertė tikra elegancijos fiesta.